Atrodo, dar taip nesenai dainavome kalėdinės dainas ir štai vėliai metai prabėgo. Jau miestai puošiasi kalėdoms, kai kurie jų įsižiebė miesto egles, na, o mes, telšiškiai, kaip ir visuomet, laukiame gruodžio 6-osios. Būtent gruodžio 6-ąją miesto žaliaskarė bus įjungta į elektros srovę ir sužibės visomis įmanomomis spalvomis. Daugelis Lietuvos miesto jau pasipuošė eglę. Kodėl mes esam pirmieji iš paskutiniųjų? Mes pirmieji iš paskutiniųjų, kaip tikri žemaičiai, esam todėl, kad būtent gruodžio 6 dieną mūsų Telšių miestas minės savo 227 gimtadienį. Ir mes savo eglutės įžiebimo šventę visada sutapatiname su miesto gimtadieniu. Kas laukia žmonių atėjusių gruodžio 6? Gruodžio 6 dieną, jau nuo 11 valandos ryto, čia bus įsikūrusi vaikų karuselė kalėdinė, taip pat veiks prekybinė mūgė. Nuo 16 valandos jau galėsim pasižiūrėti, nusipirkti ir paremti nevyriausybinių organizacijų mūgę. Taip pat maltiečiai dalins karštą arbatą ir dar tikriausiai kažkokį siurprizą ruošia miestiečiams. Na, o 18 valandą kviečiame visus prisijungti prie įspūdingo reginio, kurį mums dovanos Lauros Remeikienės studija iš Šiaulių. Bus skirtos dainos ir vaikam, ir teatralizuotos, ir suaugusiem. Ir žinoma, pats kalėdų senelis žada apsilankyti ir būtinai padovanoti įspūdingą eglės įžiebimą savo miestiečiams ir miestui. Telšiškiai pastebėjo, kad šiais metais eglė pirmą kartą yra aukštesnė už Meškos laikrodžio bokštą. Kam už tai esam dėkingi? Tikriausiai seniūnui ir tiem žmonėm, kurie dovanojo mano eglę miestui. Ir kaip seniūnas minėjo, jinai yra aukščiausia Lietuvoj. Ar gali tai būti? Gali. Aukščiausia. Mes lygiuojamės į aukštį. Nei ploti, nei gilį, galbūt ir ne kažkokius tai tokius lenktyniaujančius puošybos elementus. Mes bandysim nustebinti natūralumu ir aukščiu. Ir kiek renginio trukmė? Valandikė. Renginio trukmė lygiai valanda. Nu, gal tiesiog pagal oro sąlygas gal patrumpinsim, kaip sakom, 45 minutės maksimum, kad nesušaltume, nesušlaptume. Kiek girdėjome, čia buvo šiokių tokių kaip ir techninių dalykų, kad galbūt būtų nutikę taip, jog nebūtų fejerverkų, ar taip ir bus? Ar ne, šitaip nebus, manau, kad Grinčas Telšius neužsuks ir kalėdų nepavoks. Kas nutiktų, jeigu oras būtų labai negeras? Kažkokiais metais mes esam turėję, kad tiesiog labai smarkiai lyjo. Ar esat tam pasiruošę? Manau, kad visi pasiruošę. Gera nuotaika, puikus rūbas ir nėra blogo oro. Mieste atsiradus kalėdiniai eglė iš tiesų sutikite, pradėjo dvelkti kalėdinė dvasia. Tad ir meška jau yra pasiruošusi pasipuošti raudoną kepurę. Laukiame gražiausių metų švenčių kartu su jumis. Linkime, kad šis periodas, kuris tęsis iki naujųjų metų, iki trijų karalių, jums visiems būtų išties nuostabus, kad jūs lydėtų tik tai geros emocijos ir kad žiema šiais metais nenuviltų, nes išties turėjome labai gražius kalendorinius metus.